Sveiki visi atvykę į Artūro dirbtuvėlės ir vėlgi, ne, ir kyla jums tikriausiai klausimas. Artūrai, kada apsikirpsi? Žinai, nu, kada, va, tai ir buvo. Gerai, jeigu jūs dar galvojat, ką Artūrai čia mes darysim, ne? Tai reiškia, jūs tada thumbnail'u nematot, nes per thumbnail'ą šiaip viskas parodyta ir pasakyta ir parašyta viskas, tai nežinau. Tai žodžiu, šiandien darysim, kas nematė thumbnail'o. Neįmanoma taip paspausant video ir nepamatyti thumbnail'o. Nebent jūs išsirenkat va taip va, ką žiūrėt. O, šuniukų kas tra... Nu, gal kažkas ir taip žiūri, aš nežinau. Gerai, tai šiandien darysim mes drabužius. Tikriausiai matėt per Lietuvos... Gal Lietuvos talentuose nebuvo. Tikrai, kad Indian Got Talent ar kažkur ten Britain Got Talent buvo tokie bičiukai, kurie su LED drabužiais ten šoko. Ir ten visai fainai gražiai atrodė. Tai pabandysiu. Esamasis laikas. Bandau. Ir aš pagalvoju, kodėl man nepabandžius ir nesukurti kažką panašaus. Gerai, seną striukę studijų. Gerai, va, turim tokią mano seną striukę. Per Vinted niekas nenori pirkti. Tai pagalvoju, bent jau čia išnaudosiu. Gerai, kaip čia dabar daryt man? Reikia biški space. Tai mes turim dvi mėlynas šviesas. Mes turim dvi oranžinės, dvi žalias ir dvi geltonas. Tik vieno kliučiacilio nematau. Turim tik vieną žalią. Gal batarkės įstatyti? Gal nuo to ir pradėsim. Įstatysim batarkės. Batarkės dabar mūsų laikais lempa brangiai kainuoja. 10 eurų atidaviau, nu. Anksčiau už 10 eurų galima buvo ką nupirkti. Namą. O dabar va. Oi. Įdedam. Gerai. Dabar po vieną imsim. Ir darysim... Ką darysim? Tai darysim tą ir ką ir sakiau. Bus bairis, jeigu čia nieko neveikia. Nu, gal ir veikia? O, čia dar mirksi. Ar esi kada nors skridęs oro balionu? Aš irgi ne. Dabar vyksta žaidimas, kur tu gali laimėti skrydį oro balionu. Aišku, žaidime gali dalyvauti tik pildikai. Jeigu tu esi pildikas ir tavo, pavyzdžiui, tėtis, mama, senelė yra Tele2 klientai, tai jiems papildžius tavo sąskaitą vos 5 eurais, tu jau dalyvauji žaidime. O Tele2 žmogui papildyti sąskaitą pildikui, va, yra va taip lengva, kaip va. Arba per Tele2 savitarną, arba per Tele2 programėlę, arba per pildik.lt/papildymas. Pasirinkus, aišku, mobilusis papildymas. Ir pinigų gausi į balansą, ir plus dar galėsi laimėti 150 eurų vertės įspūdingą dovaną. Dabar šiaip bus labai nabūdus procesas, tai siūlau jum eiti arbatus pasidaryti ir grįžit, aš jau būsiu pasidaręs. Ai, palauk, galiu timelapse uždėti. Nu, tada timelapsas. Štai taip viskas dabar atrodo. Aišku, nesiūlau žiūrėti iš arčiau, nes nu, labai, nelabai atrodo. Tai žodžiu, dabar žiūrėsim, kaipgi viskas atrodys tamsoje. Let's go. Rašykit komentaruose, jeigu neprasukot viso video ir nepažiūrėjot tik tais rezultato. Ir ką, su jumis buvo aš, Artūras, ir iki kito karto.